geriausio spalio mėnesio BetSafe LKL krepšininku tapo Klaipėdos Neptūno puolėjas Arnas Butkevičius. Stulbinamai sezoną pradėjęs klaipėdietis per 6 mėnesių rungtynes ant parketo tiesiog blizgėjo. Puolėjo pilna visur, o jo statistikos rodikliai kerintys. Praėjusį mėnesį Butkevičius aikštelėje praleisdavo po 28 minutes, per kurias kone kas kart surengdavo savo solo šou. Žaidėjas pelnydavo po 13 taškų, atkovodavo po 7 ir perimdavo po 3 kamuolius, blokuodavo daugiau nei po vieną metimą ir atlikdavo po 4 rezultatyvius perdavimus. Tritaškius Neptūno lyderis metė 42, dvitaškius 67, o baudas 70% taiklumu. Per rungtynes Arnas Butkevičius spalio mėnesį rinko po beveik 26 naudingumo balus. Įsijungęs Facebooką, iš karto pračekinu LKL puslapį.